Mėly abiturientai, netrukus laikysite baigiamosius egzaminus ir užbaigsite svarbų savo gyvenimo etapą. Etapą, kuriame rinkote žinias, sėmėtės patirties, mokėtės bendrauti su artimaisiais, draugais, mokytojais. Aš manau, kad visų jūsų laukia labai ir labai įdomi ateitis. Gyvename technologijų amžiuje. Gyvename amžiuje, kuomet žmonija susiduria su sunkiai įsivaizduojamais iššūkiais ir mokosi juos nugalėti. Kartais mes galvojame, ar turime pakankamai talentų sėkmingam gyvenimo keliui. Aš esu įsitikinęs, kad kiekvienas žmogus turi ypatingų talentų. Jeigu jūs dar jų nepastebite, ieškokite toliau. Niekada nevėlu. Rinkdamiesi profesiją, mes galvojame apie profesiją kaip apie būdą uždirbti lėšų pragyvenimui. Bet tai yra pernelyg siauras profesijos įsivaizdavimas. Aš manau, kad rinkdamiesi profesiją, mes taip pat galvojame, kuo būsime naudingi savo valstybei. Ar mūsų gyvenimas bus turiningas, ar mūsų gyvenimas bus įdomus, ar jis bus visavertis. Todėl, kuomet manęs kartais paklausia, ar reikia rinktis geriau apmokamą, bet rutininį, neįdomų darbą, ar rinktis mažiau apmokamą, bet darbą, kuris yra prie širdies, jūs turbūt galite nesunkiai nuspėti, koks yra mano atsakymas. Rinkitės įdomų darbą. Rinkitės darbą, kuris labiausiai atliepia jūsų poreikiams. Ir tada jūs būsite geriausia savo srityje, jūs pasieksite tai, ko jūs norite pasiekti. Tad linkiu jums sėkmės, dėkoju ir jums už kantrybę, už gebėjimą įsisavinti naujasias technologijas, nes jūsų mokslo metų pabaiga buvo paženklita ypatingo mokymosi būdu. Dėkoju jūsų tėveliams už pagalbą jums, už kantrybę, už pasišventimą ir tikėkite, kad kartu mes galime įveikti viską.